Nu, ko jūs? Čia aš ir Spauks. Šiandien mes pašnekėsim apie šiandienos planus. Šiandien turiu atsidurti Vilnių, nes nepajudėjau. Šiandienos tikslas ir susitikti su savo vienu iš geriausių draugų, mano aplankyti ir padaryti tokį idėją. Kadangi mano draugų jau gyvenim atei toks etapas, kad ons greit taps tėvu. Tas bus mėnesį bėgi. Ir man kėlė tokią idėją, kadangi aš čia dabar nusipirks mikrofonus, visko padaryti tokį kaip mini podcastą su Anu. Ir kad galėtumėm tų podcastą įrašyti ir kada nors parodyti Anu vaku. Tai tas podcast būtų toks pat paprasčiausias toks, kad aš tiesiog Anu paklausinėčiau, kaip ons jautas prieš Anu vaką gimėjimą, kaip ons tam ruošies, kaip ons aplama kaip žmogus, ko ons tikas iš sais, kaip ons, ta prasme, tiesiog įsivaizduokit, kaip jums būtų įdomu pažiūrėti savo mamą arba tėtį, katruo klausinė kokių nors klausimų apie jūsų gimėjimą, apie jūsų ateities gimėjimą ir jūs dar net neegzistuojat tam pasaulyje. Ta prasme, įsivaizduokit, ką bus faina tu mano draugą vaku pažiūrėti kažkokį video, katrame aš paklausinės to vaką tėtis apie tų vaką, kaip uns tikas, kaip uns džiaugas, kad tas vaks atės į pasaulį. Ir aplama visų kitokių įdomių gilių klausimų paklausinėsiu. Ir bus toks grina Anam įrašus, pasidės tų įrašą, norės parodys, norės neparodys. Pačiam bus toks prisiminimas, kaip dokumentacija, kaip uns pats jautės, kaip uns ruošės, kaip uns jaudinos. Ir bus toks įdomus dalykas. Aš tikrųjų grina, man pasakė, kad jau čia bus tokį mėnesį, jau turėtų būti vaks ir aš tą pagalvojau, blem, ką būtų įdomi. Tai va, susirasim greičiausiai kokį nors kavinokį, turiu tus mikrofonus, Anam daus mikrofoną, savo mikrofoną ir padėsiu tų telefoną ir mes tiesiog pastatysim ir įrašinėsim ir šono paklausinės, te pašnekės ir įrašysim tokį įrašą. Anu ateities vakų ir Anam pačiam aišku ir. Tai va, aš manau, toks esu kaip ir geriausias draugs, tai galvoju, čia bus toks mano iniciatyva ir manau, bus tikrai labai naudingas ir įdomus dalykas. Nežinau, ar jūs kažko supratot, ko aš jums papasakojau, man pačiam gana sunku paaiškinti, bet tiesiog sakau, padarysiu su būsimo tėčių podcastą, katrame šnekėsim apie Anu vaką, katras dar yra neateis į šį pasaulį, katras dar yra pilvelėje mamas, bet mes jau, kaip sakant, Anu laukam ir mes aptarsim, kaip uns jautas prieš ateinant tam vaikelio į pasaulį, kaip aplamans, kaip tus mėnesius ruošies, kaip uns aplama nujautas, nes uns irgi jaunas, į mano metų, tai mums šiaip įdomi Anu paklausinėti visų tų dalykų, nes wow, čia ir wow, Anam jau parės vaikėlis, ta prasme, mergelė vaikėlis, nežinau, bet čia ir kažkas wow, ta prasme, čia man vienas iš geriausias draugų, kur mes atrodo obulius vogdavom, braškės vogdavom ir kad atėjom toks laiks, kad tavo draugs jau vaką turės, tai pradėti pats susimastyti ir tiesiog pats suprant, kaip gyvenims greit bėgi ir kaip tokie įvykiai pakeitė ir visą gyvenimą ir tu tiesiog kažkaip pats suprantat, kaip keista būti vaku, daryti vaikiškus dalykus ir tada prasideda gyvenims ir pats pradedi vakus. Tai wow. Tai va, važiuosim į Vilnių, važiuojam jau į Vilnių, tebiškai pafilmuosim, tai padarysim kaip video blogą, kaip Anu vadinti, kaip ons vadinas, aš nežinau, pafilmuosim į viskas, tai va, judam. Aš jas netgi užsirašyti, pažiūrėk, važiuodams į Vilnių, pas tavo tėtį susirašiau visus klausimus detalė. Tai va, klausimai būsimam tėveliui, kas yra dėl tavęs ir mes dabar pradedam. Tai va,
Man pirms klausimėlis. Ir dabar šnekėsimės, kaip viens ant vieni ir tą kamerą, kaip sako, ant tegu ant būn. Koks tas jausmas, kad tu sužinoji, jog tavo. Ir dabar biški toks irgi rimtesnis, irgi kaip tu, kad sakai, tavo postį, aš irgi norėjau paklausti. Kokias charakteris savybės norėtum, jog tau štais paveldėtum? Ir kokių savybių tu nenorėtum jau paveldėti? Nes mes visi turėjom savo ir pliusų, savo ir minusų. Tai kokius tu gal, sakykime, gal po porą, apsiribokiam po porą savybių. Kokius porą savybių norėtum, kad būtent iš tavo charakteris pastebėjęs, kokį tu turi charakterį paveldėti ir kokių dviejų gal nerė, gal geriau ne. Labai tokį įdomų atsakymą atsakėm, iš tikrųjų labai brandus atsakymą sakyčiau. Čia toks irgi klausimas, taip gal pamastyti, irgi apie auklėjim, ar tu stengtumės auklėti, taip kaip auklėti tavi tavo tėvo, ar tu, sakykime, kažką kitaip, ar patobulintum, o gal kažko nedarytum, ko tavo tėvo dar. Nebūtina sakyti, gal ko tavo tėvo dar netep, ar tep, kaip sakant, čia ir, jau žinau, privatus dalyką, bet kaip tu tep. Ir palaikykit tavo viens kitą, ir vis gyvenim rūpinkit tavo viens kitų. Ir viskas, aš linko įdomą būdom sveikatas. Ir gal kada nors susitiksiam gyva. Aišku susitiksiam, bet gal susitiksiam jau, kad tu būsi irgi mūsų metų. Podcastas pasisekė, užtrukom kažkur apie 50 minučių. Užklausiau 15 klausimų savo draugas. Buvo iš tikrųjų toks emociškai intensyvus podcastas iš tikrųjų, nes kažkaip labai buvo įdomi. Tai dabar kažkur į pois 11 vakarą ir važiuosim numėti. Viskas liuks. Tai sakau, iš tikrųjų įdomi idėja mano ant game, bet aš manau, kad jūs irgi galite pasisavinti ir padaryti kada nors kam nors, kokiam draugų ar giminaičių, ar patys savo padaryti video, kad jūs šnekate su savo ateities vakas ir taip toliau. Labai įdomus dalykas toks. Tai esam Vilniau. Žiūrėsim atgal į Žemaitėją. Seniai buvo Vilniau, iš tikrųjų gražiai viskas čia atrodo, daug lempučių visko. Tai va, tiesiog norėjau pasidalinti, kuo veikiau, kokią idėją įgyvendinau ir tam būsimo tėvo čia buvo, manau, vienas iš tokių labai irgi keistų ir emociškai intensyvių dalykų. Tai va, toks tukelis, važiuojam numį ir ačiū, kad žiūrat, ačiū, kad rūpinatės, domitės ir laikykitės ir gerų jums švenčių.